Sveiki. Sveiki. Sakykite, galbūt jūs striukės ieškote? Ieškau savo tėtukui. Kažko rudiniui, žiemai? Tokiam šaltesniam gal metų laikui, kryžkeliai tokie gyvenimo gal. Na, rekomenduočiau pasirinktum kažką, kas būtų atsparu lietui ir vėjui. Vandeniui reikia, kad būtų atsparu, nes jisai labai į balas įkrenta senelis ir jį traukti reikia visą laiką. Na, mes turim iš tai dalį pasirinkimą striukių, kurios yra būtent nepaštampančios. Galbūt jūs matote kažką, kas jums patinka. Aš iš pradžių mačiau tas bėgimo kelnes, bet prisiminiau, kad jisai nebėgiojo jau 50 metų. Ir tada šitą striukę pamačiau ir man jinai patinka, aš neslėpsiu. Na, iš ties tai geras pasirinkimas būtų, jisai pasižymė nepaštampačią drėgmę membraną. Tiksliai tai yra 5000 nepraliudumas drėgmiai. Atsiprašau, jūs dar klausote? Jūs dar pasakai? Taip, taip, šitas striukė dar pasižymi ir Primaloft termoizoliacija, kuri yra naudojama JAV kariuomenės jau kelis dešimtmečius. Jūs gal norite ją išbandyti? Jo, ačiū, pagaliau baigiam šitą. Galiu aš savaip išbandyti? Žinoma, prašau. Galiu? Aš paimsiu tada, gerai? Gerai. Jums nereikia pagalbos? Ne. Banditai ranką nulaužė. Gal jums reikia pagalbos? Ne, viskas gerai. Gerai. Va, reikia. Taip, tai čia galite pašauti pasimatuoti ją. Gerai, tvarku. Tai aš tada išsibandau ją, gerai? Ta prasme, išsibandot. Gerai, aš pražinsiu, jeigu kur blogai. Čia, prašau, prieikite. Gerai. Ei, prieky, striukė, laikykite. Ei, stop! Tai man visgi striukės neleido išsinešti, nes pagavo, nes nepabėgau. Tai atvykom tada į Sportland laboratoriją ir darysim bandymus čia. Taip, pirmiausia, patiksim eksperimentą dėl striukės nepraliudumo drėgmei. O, tiesiog pradedam, gerai? Daryk, tiek sugebi. Daugiau! Čia viskas, ką sugebi. Reikia daugiau jėgos. Gerai, galiu pasakyti tiek, kad striukė neperšlampa, bet kelnes labai peršlampa. Aš net nesu tikras, ar viskas, kas yra kelnes, yra vanduo. Gerai, galiu pasakyti tiek, jeigu čia buvo viskas, tada šita striukė ir okei. Gerai, galiu pasakyti tiek, esminė klaida buvo padaryta biškiuką ranką per žemai, padariau ir į vidų pribėgo, bet čia jau mano klaida, striukė neperšlampo, bet jaučiaus kaip per dažasvidį, be kostiumo, bet eksperimentas pavyko, striukė neperšlampo, dabar pažiūrim, ar jinai perpučiama, ar neperpučiama. Dabar patirsim, ar striukė neperpučiama. Kaip sekasi, nieko nėra. Saugęs vyras pučia fenu į kitą vyrą. Wow. Galim stipriau. Galim. Norėčiau. Dar ateisi ir jau pabėgai. Wow. Thank you.
Striukė išbandymą atlaikė, ačiū Sportland laboratorijai mūsų įsteigtai. Striukė neperšlampama, striukė neperpučiama, bet ar mėlyną labai norėčiau pasibandyti. Ne, taip, aš užsimest, tik tai su vandeniu nereikia dar vat su vėjuku pakeisti.